happy. This is big club, is the champion of country, and I'm really expect that I will enjoy my time in this club. They play qualification for Champions League. They have big ambition, and when I spoke with this president Vilma and the director Nico, I see enthusiasm in it. And then I come here and sign the contract. I have a lot of good moments in career, but the best for me is when I play in Red Star in Belgrade. You know, this is the best club in my country, and I play there. I was top scorer in this club, and this is for me in memorable. You know, is the best. Tai buvo viena iš tokių pozicijų, kurias labiausiai norėjom pastiprinti ir labai daug, tiesą pasakius, polėjų peržiūrėjom ir, sakykim, Andrija buvo mūsų norimų žaidėjų viršūnėje ir dėjom visas pastangas, kad jisai pasirašytų kontraktą su Žalgiriu ir esam iš tikrųjų labai laimingi ir turim labai didelių vilčių su juo susijusiu. I am a striker, a goal player, you know. I need to have also assist and good players around me, then I can score, you know. I show this in all my career. I score a lot of goals, and I don't see nothing that I cannot score here. Just need to be healthy and everything will be good. Labai tikimės, kad su Andrijos atėjimu išsprendėm šitą problemą įvarčio mušimo ir mušim jau dar daugiau. Ir dar tikimės artimiausių metų, kad prisijungs dar bent porą žaidėjų.